Reiškia jūsų gyvenimas. Aš mačiau tas 63 metų nuotraukas, kur jūs sėdite, taip vidury toks rimtas, gražus, aplinkui jaunos mokytojas, tokios fainos mokytojas, klausyk kita. Kas ta mokykla jūsų gyvenime? Ar jums patiko tas darbas, ta mokykla? Ką jūs jautėte tada? Tiesą sakant, aš tapau humanitaru tik dėl to, kad nemokėjau gražyti. Ten aš būčiau prapuolęs. Tai va, taip likimas lėmė, kad pasidariau humanitaru. Nors pavyzdžiui, savo bendrą kelią ir kurį laiką bendrą suolį, aš traukiau, padėjau jam spręsti matematikos uždavinius. Kai nespėdavo abiejų grupių uždavinių spręsti, pasivadinau į pirmą savęs ir diktuodavau vyčius, vidurį ir trupėti žiūrėdavau, ar jis gerai užgavo. O kitos bardavo kapitaną, o atsiprašau, aš tikrai galvoju. Aišku, žodžiu, kaip sakėt, reikėjo gelbėti draugą, labai gražu. Ir kaip sako, kodėl žmonės tampa humanitarais? Dėl to, kad matematikai reikia daugiau fantazijos. Bet matematika jums irgi gerai sekėsi, ne? Neblogai, nesiskundžiu. Eilėraštis, ko gero, jaunos mokytojams rašėt? Buvau mėgėjęs, vakar nors susibūrimuose, arba po susibūrimuose, pagal kažkokią... Jauną mokytoją. Ne, komišką situaciją ir parašyti, mes tada vadinam kuplėtus iš kažkokius šeitytų ir aš gražau žinoma gaudavau. Žodžiu, buvo smagus, gražus ir prasmingi metai. Taip. Aš negaliu pasakyti, kad buvo tie mokymosi metai smagūs. 40-aisiais metais mes pradėjom 4 klasės, taip vadinamoje 1 klasė, tada beje buvo nebe 1, o 5 pagal tarybinę numeraciją, o baigėm 39.